30-metį Zarasai siunčia laisvę žinę ir sveikinimą pasaulio lietuviams. Iš paukščio skrydžio nufilmuoti vaizdai, kaip šimtai žmonių susibūrė į gyvą skulptūrą, simbolizuojančią didžiulį vėjo malūną, skleidžiantį žinę apie laisvę ir vieningumą. Susirinkusių jų rankose besisukantis vėjo malūnėliai simboliškai skleidžia žinę apie atkurtos Lietuvos nepriklausomybės 30-metį, apie laisvą Lietuvą. Lietus. Lietus. Laukimas. Laukimas. Laisvės žinutė pasauliui – tai Degutytės eilėraštis Lietuva, kuris keliauja pas visus pasaulio lietuvius. 11 Zarasų bendruomenių kartoja skirtingas laisvės žinutės pasauliui. Pasiekti tai, kad visi pasaulio lietuviai pasijūstų lietuviais ir kad gyvendami bet kur žinotų, kad Lietuva jų tėvynė. Man atrodo, kad mūsų stiprybė yra ir mažuose miesteliuose, ir atokiuose kaimeliuose, ir dideliuose miestuose. Ir ši šventė tai yra įrodymas, kad mes esame visi kartu. Pasak projekto vadovės, laisvės žinutė pasauliui siunčiama ir siekiant parodyti tautiečiams, išvykusiems svetur, kad čia jie laukiami. Mes šituo projektu norim išsiųsti jiem tą tikrai nuoširdų sveikinimą, paprastų žmonių sveikinimą, kad mes juos irgi prisimenam, visus emigrantus prisimenam, mylim, laukiam. Pulsuoja šaltinis. Pulsuoja. Laisvės žinutė gyvoje žmonių skulptūroje nufilmuota ir išsiųsta visoms pasaulio lietuvių bendruomenėms – nuo Čikagos iki pat Australijos.